Sveiki visi, su jumis sveikinasi Matas iš kanalo Tech Dalykai. Šiandien aš jums parodysiu Asus Beastą, tai ROG Strix SCAR 17 kompiuterį. Taigi, pradėkime nuo dizaino. Šio kompiuterio dizainas yra nepaneigiamai Asus. Dangtis yra pagamintas iš aliuminio ir turi šviečiantį RGB Republic of Gamers logotipą, o vidus yra pagamintas iš plastiko. Gale rasti nuimamą vadinamą Armor Capsą, tai tiesiog nuimamas dizaino elementas, kurių Asus prideda kelis variantus, tačiau jei norite daugiau individualumo, galite atsispausdinti ir savo, kaip aš ir padariau. Vidus yra plastikinis, bet jo dalis yra permatoma, kas man visai patinka, atrodo labai nestandartiškai. Dar vienas dalykas, kuris man patinka, čia beveik visur rasti RGB, ant klaviatūros, iš šonų ir net gale. Pats kompiuteris yra visai didelis ir sunkus, sveria apie 2,7 kg ir yra pakankamai storas, todėl būtų nelengva nešiotis į darbą ar universitetą. Tačiau manau, kad Asus labiau koncentravosi į galę, o ne nešiojamumą. Kairėje pusėje rasite milžinišką angą aušinimui, dvi USB jungtis bei ausinių ir mikrofono lizdą. Gale yra dar dvi milžiniškos angos, dvi USB-C jungtis, iš kurių viena yra Thunderbolt 4 jungtis, taip pat pilno dydžio HDMI, interneto jungtis bei jungtis į kroviklį, kuris yra 280 W ir visai didelis. Dešinėje pusėje nerasite nieko išskyrus jungti pridėtam Keystone 2 raktui, kurį galima perprogramuoti ir įdėjus, pavyzdžiui, įjungti turbo režimą ar įjungti kokią nors programą. Atvėrus kompiuterį, jūs sutiks standartinę Asus RGB klaviatūrą. Ji yra visai maloni, puikiai tinka žaidimams bei rašymui. Taip pat vienas pliusas, prie jos yra standartinė skaičių klaviatūra. Po klaviatūra yra visai didelis trackpadas, jis yra malonios tekstūros, stiklinis ir trekinimas veikia puikiai. Na, o viršuje yra 17 colių ekranas mažais kraštais, virš kurio nėra kameros? Aš suprantu, kad tai yra būtent žaidimų kompiuteris, tačiau ar būtų buvę taip sunku čia įkišti kamerą? O pats ekranas yra labai geras. Aš turiu 1440p raiškos 240 Hz ekraną, kuris žaidimams yra tiesiog tobulas. Taip pat yra ir Full HD 360 Hz versija, jei daugiau žaidžiate e-sports tipo žaidimus, tačiau aš pasirinkčiau daugiau raiškos dėl šiek tiek mažesnio atvaizdavimo dažnio, ypač 17 colių ekrane. Tokios aukštos raiškos bei atvaizdavimo dažnio ekranui reikia galingų specifikacijų, todėl kasgi slepiasi po dangčiu. Mano modelyje yra Intel Core i9-12900H procesorius, turintis 6 performance branduolius, 8 efficiency branduolius bei iš viso 20 threadų. Tai yra realiai galingiausias procesorius laptope, kokį galite rasti, ne tik žaidimams, bet ir video redagavimui ar 3D modeliavimui. Taip pat čia rasite 32 GB DDR5 RAM iki 2 TB NVMe SSD ir Nvidia GeForce RTX 3070 Ti vaizdo plokštę su 8 GB VRAM. Dar verta paminėti, kad kompiuteryje yra 90 Wh baterija, kurios žaidžiant užteks iki valandos, tačiau su procesoriaus efektyviais branduoliais lengvo darbo kompiuteris ištems dirbti ir kelias valandas. Viskas yra aušinama Asus aušinimo sistema, kuri iš mano patirties veikia labai gerai. Asus šiame kompiuteryje naudoja Thermal Grizzly skystą metalo termopastą, kas tiesą pasakius yra visai reta laptopuose, bet tai labai pagerina aušinimą. Nors kompiuteris ir sukaista iki beveik 100 laipsnių, priklausomai nuo to, kiek daug žaidimas iš jo reikalauja, tačiau tai yra standartiška. Svarbesnis dalykas yra tai, kad jis nenumuša vaizdo plokštės bei procesoriaus taktinio dažnio ir todėl kompiuteris palaiko savo galią ilgą laiką. Nedarant nieko intensyvaus, silent režimų ventiliatoriai gali ir nesisukti, arba būti labai tylus, tačiau turbo režimų ventiliatoriai yra šiek tiek garsesni nei aš norėčiau. Na, o tuomet kaip veikia žaidimai? Naudodamas turbo režimą pratestau kelis daug reikalaujančius žaidimus ir taip pat kelis e-sports žaidimus, kad išnaudočiau 240 Hz ekraną. Nustatymus matysite prieš žaidimą, o rezultatus ant ekrano. Thank you.
Taigi, ką aš manau apie šį kompiuterį? Man jis labai patinka. Nors ir nenorėčiau jo toli neštis, jis puikiai tinka kaip desktop replacement kompiuteris. Žaidimai veikia puikiai, o taip pat juo galima ir dirbti daug reikalaujančiomis programomis. Tai yra vienintelis kompiuteris, kurio jums reikia. Su jumis buvo Matas iš kanalo Tech Dalykai ir iki pasimatymo.